Užein vyrioks pas ausų gydytoją, visas prasižergęs. Daktare, turiu problemą. Nu, čia daktaras, klausau jūsų, pasakot, kas nutiko. Ei, vyrioks nieko nelaukęs, atsistuoji, klyną atsitrauk, į bibį įsitrauk. O bibis visas mėlins, mėlins. Nu, daktaras taip apžiūrėjo. Tamsta, kuo iš atėjo? Jums pas urologą reikia, ne pas mane. Ne, ne, daktare, palaukit. Mes su vyrais va kartą per savaitę į pirtį nuėjom. Nu, daktars, nu tai tamsta, nu tai čia ne pas mane, jums pas venerologą reikia. Ne, ne, daktarėlį, palaukit. Nuėjom į pirtį, žaidžiam tokį žaidimą. Linksmą. Visi va padėt savo bibį ant stalo įvedės su šunku. Op, ir kad jau trenks per stalą. Nu, jei kas nespėjo patraukti, tas įgaun su keptuje per bibį. Ponas, nu tai su visa pagarba, nu, tamsta, jums pas psichiatrą reik, ne pas mane. Bliat, kaip tu mane užknisai? Man pas tave reik, daktarėlė. Aš to op negirdžiu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.